Kai kas nors pasako tau pastabą, kuri nepatinka, užsisklendi ir pasakai savo. Nebendrausiu su tokiais žmonėmis. Gali ateiti tokia diena, kai jau neliks su kuriais bendrausi. Čia irgi apie tai, kad nebendrausi, bet kiek tu gali savo leisti bendrauti, nes su visais reikia būti po pusę dienos kartu, neišsiskiriant. Ribų ir ribų brėžimo mada yra ant bangos, kaip čia sakykime. Ir man atrodo, kad ribos tai nėra tik tai nesakymas ir mokėjimas sakyti kažkam ne, bet ribos yra tam, kad gali būti taip, ne, pasitarkim, yra daugiau būdų, kaip gyventi šitam pasauly su kitais žmonėmis. O jeigu yra tų dalykų, kad tu bandai atliepti visų kitų poreikius ir savo poreikius sumažini arba galvoji, kad užaugs vaikai, ten viską padarysiu ir tada jau pasirūpinsiu savim ir duosiu savo pailsėti, tai čia jau yra tas laikas, kada reikia sustoti ir turėti 20 minučių pagalvoti, kad kažkur gal aš turėčiau irgi gauti tos energijos ir pasirūpinti savimi. Taip, tai Rosita, ačiū, kad atvykot pas mane pasikalbėti ir aš noriu iš tikrųjų perskaityti tą prašymą apie jūs, nes aš kai ruošiausi pokalbį, tiesiog žavėjausi. Tai ir nenoriu nieko praleisti, nei vieno dalyko. Tai 23 metus kariuomenėje tarnavusi majorė, karo akademijos psichologė, psichoterapeutė, daktarė Rosita Kanapeckaitė. Tai ar nieko nepraleidau? Ne, tik jau atsargos majorė, aš jau įkėjau į atsargą. Gerai. Tai aš gal norėčiau pradėti nuo to, kaip iš vis sugalvojot eiti link pagalbos žmonėms. Kaip sugalvojau, tai nesugalvojau. Aš savo karjerą kariuomenėje pradėjau nuo teisininkės pozicijos ir aš prieš psichologiją baigiau teisės studijas. Ir mano pradžia buvo kariuomenėje ir aš buvau atsakinga už personalą. Tai man buvo 22 metai, aš tuo metu buvau personalo skyriaus vadovė, kaip dabar HR-as madingai pasakius. Ir man tas darbas su žmonėm ir su tais dokumentais, nes tai ten daug to popierizmo, pasirodė toks ten, kur man ir patinka. Bet dirbant su daugiau vis darant sutarčių įvairių ir mažai to žmogiško kontakto, mane paskatino eiti prie pirmos idėjos, studijuoti psichologijos, nes aš studijavau teisę ir galvau, kad psichologijos nestudijuosiu, nes kaip man bus ten su ta aukštąja matematika, nežinau ir panašiai. Ir jau turėdama išsilavinimą teisinį, aš įstojau į psichologiją ir mokiausi, tarskim, dėl savęs. Toks buvo man savo pasisakymas. Tada savo atsakiau klausimą, kad jeigu aš išlaikysiu tą aukštąją matematiką ir statistiką, tai tada aš tęsiu mokslus, o jeigu ne, nes tos psichologijos žinios tikrai niekam nepamaišė ir būtent formali programa Vilniaus universitete atrodė, kad galbūt čia visai įdomu ir niekur man nepamaišys tos žinios. Bet aš visada turėjau tokį, kad jeigu man nepatiks, tai bet kada mesiu, nes man čia kaip ir yra toks, kaip ir tarsi dėl savęs, kaip ir dėl tų žmonių pažinimo, tai toks buvo rimtai, kad čia aš visiškai pakeisiu tą profilį, niekada negalvojau. Ir tai atsitiko, taip kažkaip tai labai natūraliai, dėl to, kad pradėjau daugiau domėtis, daugiau skaityti, tada galvoju, tai pabaigiau tą bakalaurą, tai kažkaip tai reikia ir tą magistrą pabaigti. Tai daėjom iki tos doktorantūros. O psichoterapija tai irgi atėjo kartu su tuo, kad tu, jeigu nori konsultuoti tą žmogų, tai kažkaip tau reikia tos kompetencijos. Tai iš kur jos gauti? Tai reikia kažko tai mokytis. Bet galbūt tai yra susijęs su tuo, kad mokytis kažko naujo, tai mano gal hobis, sakyčiau. Fainai.
Mūsų šiandienos tema yra ribos, tai kaip pasirinkti save, o ne kitus, būtent brėžiant ribas. Tai šiaip gal norėčiau pradėti nuo asmeniškumo, ką jums pačiai reiškia tas ribų brėžimas ir ar visą laiką gerai mokėjotės brėžti? Tikrai nemokėjau ir nežinau, ar dabar jau labai gerai moku, nes dabar ribų ir ribų brėžimo mada yra, ant bangos, kaip čia sakykime. Tai tas ribų brėžimas ir apibrėžimas, kas tos ribos yra, aš turiu tokią, savo susidarius nuomonę, tai jinai gali skirtis nuo kitų ribų brėžėjų arba skatintojų tas ribas brėžti, bet tos ribos yra labiau apie save. Ir man atrodo, kad ribos tai nėra tik tai nesakymas ir mokėjimas sakyti kažkam ne, bet ribos yra tam, kad gali būti taip, ne, pasitarkim, yra daugiau būdų, kaip gyventi šitam pasauly su kitais žmonėmis. Aš sakyčiau, kad ribos yra apskritai apie taisyklės ir taisyklių įpročių rinkinius, kuriuos tu naudoji ir kaip tu gyveni. Tai reiškia, kad tu savo turi kažkokias tai ribas labai aiškias, kiek tau reikia miegoti, ką tu gali paaukoti tą miego sąskaitą arba kaip tu gali pasirūpinti. Ir čia yra labiau apie pasirūpinimą savim, bet ne taip kad apie kažkokią tai meilę savo, arba tu čia pasidaryk masažą, ar nueik į kirpyklą ir jau tu čia savim pasirūpinsi, ar ten išgerk kažkokį salierų kokteilį, arba nueik į jogą. Tai yra tik tai viena dalelė, kurią tu savo skiri kaip galbūt pasirūpinimo savim, jeigu jinai tau tinka, bet ribos yra labiau apie pauzę, o kaip aš noriu šitam gyvenime funkcionuoti, kad aš turėčiau energijos, kad aš turėčiau motyvacijos ir jeigu tu nori sužinoti, ar tu moki savo tas ribas nusistatyti ir tas taisyklės savo gyvenimo nusistatyti, tai aš galvoju, kad reikia užduoti savo tokius klausimus. Ar tu turi motyvacijos gyventi ir siekti savo tikslų? Ar yra dalykų arba žmonių, arba įvykių, kurie tave išsunkia labai, kaip iškrauna? Ar tu moki ilsėtis ir ar turi kažkokį tai ritualą, ar ten kažkokį tai, tarkim, kartą per ketvirtį, sekmadienį tu net iš lovos nelipi ir tu, lovoj toj žiūri ten kažkokį mėgiamą filmą ar dar kažką tai, ar skaitai knygą ir čia yra tavo toks, pasirūpinimo savim diena. Taip pat gali savo užduoti klausimą, ar tu gali paprašyti pagalbos iš kitų, jeigu tau reikia, ir ją priimti. Nes čia irgi yra apie tai, kad tas pasirūpinimas savim. Nes jeigu tu neturi atsakymų iš tus klausimus, arba tau jie niekada nekyla, tai gali būti, kad tu esi perdegęs nuo to užimtumo ir nuo to buvimo visą laiką kažkokiam tai sraute, darbe ir panašiai. Nes žmonės, kurie yra nenusibrėžę ir nežino savo tų ribų ir negali savo jų apibrėžti, tai jie labai matosi ir šalia esantiem, ir artimiesiam. Tai dažniausiai, kaip toks klasikinis pavyzdys man ateina, kaip mama visko pasirūpina. Ir maistu, ir dovanom, ir dovanojimo popieriais. Ir jinai ryte, kalėdų tą rytą yra pervargus, ir jinai irzli, ir ją nervina tie vaikai tą bardaką darantis, ir jie nėra dėkingi dėl to, kad jie neprašė nei tų dovanų, nei čia, kad 15 tų patiekalų būtų. Ir kitas dalykas, tas perdegęs žmogus turi tokių fantazijų, kad nuvažiuos į rytą kažkokį tai ir jau
ten nuo visko atsiribos, pagalvos apie save, pasirūpins savim, arba nuvažiuos atostogų, kai dar kalnas darbų ten laukia. Ir va šitas nuvažiavimas jam suteiks kažkokių tai papildomų galių arba energijos arba panašiai. Tai vat, man atrodo, jeigu tu sugebi atsakyti savo tos klausimus ir susidėlioti tą savo gyvenimą, kaip tau kas gali padėti ir kaip tau jame rasti būdų laviruoti, tai čia yra ribos. Tai yra būtent pasirūpinimas savim, kad tu turėtum motyvacijos gyventi, kad tu turėtum energijos ir kad tu galėtum paprašyti pagalbos, susiplanuoti savo poilsį arba tą nieko neveikimą ir kad tai būtų labai aišku. Tau pačiai, vat, kas yra tau, kas tau priimtina ir kas nepriimtina. Bet visą laiką žmonės kalba apie tai, kad labai sunku tas ribas brėžti, gal net suprasti, kur tos ribos, tai kodėl taip yra, kodėl mums sunku brėžti ribas? Todėl, kad mes labai dažnai turim įvairių jausmų ir pojūčių savyje, bet esam tokiam laike gyvenam, kai yra labai daug tokio tarsi gėdinimo arba kalties paieškų, kad tu turi negalvoti apie save. Ir tarsi tu turėtum gyventi ir galvoti tik apie kitus. Bet jeigu tu apie save negalvosi ir tu neturi motyvacijos ir neturi energijos, tai ką tu gali tam kitam duoti? Tai aš galvoju, kad kai tu įsijungi į tą greito vartojimo ir greito gyvenimo kultūrą, tai tu neturi pauzės. Tu neturi ir nepasidarai savo 20 minučių laiko dienoje, ką aš šiandien veikiu ir ko galbūt man nereiktų iš vis daryti, o galbūt vietoj to aš turėsiu ten kažkokį tai laiką savo. Ramiai pavalgyti prie stalo ten 20 minučių ar kas valandą atsigerti vandens, pasižiūrėti pro langą ir panašiai. Tai vat tas pasirūpinimas savim, jeigu tu kažkokių tai sieki tikslų ir tą darai ilgą laiką, tai galiausiai pamiršti, dėl ko tu to sieki. Ir aš galvoju, kad vat iš to madingo būti produktyviu ir būti čia daug pasiekusių, iš to varimo yra tas poreikis, tas ribas savo susirasti ir save, kur aš esu. Ar čia man taip, šitie santykiai, šitie žmonės, šitas darbas, šitas chaosas kažkoks, ar man čia yra gerai, ar nelabai. Ar čia etapas kažkoks, ar taip noriu. O pavyzdžiui, šiaip kalbant apie ribų brėžimą, ar pritartumėt, kad tai siejasi ir su žmogaus branda, kad jeigu jau jis moka brėžti ribas, greičiausiai, kad jį galima vadinti brandžiu žmogum? Nu taip, labai visiškai tai nebūtinai. O kodėl? Nes aš galvoju, kad ar jisai moka brėžti tas ribas ar ne, tai ar jisai moka pasirūpinti savim ar ne. Tai gali būti, kad ir neišmoksta ir niekada ir visą laiką gyvena dėl kitų. Yra tikrai ir tokių atvejų. Ir kitas, nes jeigu jisai yra taip išmokęs, taip gyventi, kad tavo gyvenimo misija yra gyventi dėl kitų. Kas tai bebūtų, ar ten vaikai, ar ten kažkoks artimas žmogus, gali būti net priklausomas žmogus, arba dėl tėvų kažkaip tai ir vykdo jų kažkokius tai ten norus ir poreikius tik tai dėl to, kad jie taip yra išmokyti, jaučiasi skolingi, tas kaltės toksai jausmas, nors iš tikrųjų, jeigu žiūrim į mūsų patiriamus įvairius jausmus, tai kaltė yra vienas iš. Aš esu ten restorano kažkoks tai ten padavėjas ar šefas ir daug yra lėkščių. Tai kaip jausmų, kuriuos mes patiriam ir būsenų, tai kaltė yra vienas iš. Bet kažkaip tai mes tą kaltę kartais labai prizūminam, pritraukiam ir jinai, tokį labai apima labai daug, tiek dienos gali būti dalies, arba aš ten kažką tai
pasakiau, nepatiko, nes jeigu aš pasirūpinsiu savim, tai gal būsiu čia kažkoks tai, nu, nebepriimtas, arba čia gal mane netaip supras. Tai va tas noras būti natūralus, priimtas žmogus ir kažkokioj tai grupiai, sociume, tai tas gali, nu, vat, išmušti iš to tokio savo poreikių patenkinimo. Aš dar, kaip ir minėjau, šita tema kažkaip susilaukė susidomėjimo. Dėl to mes gavom laiškų, tai aš ir norėčiau vieną iš jų perskaityti. Kaip atskirti, ar ribą brėži iš meilės savo, ar iš baimės? Nu, čia reikia padaryti tą pauzę 20 minučių ir nu, užduoti savo tą klausimą. Ar tu čia tą darai, arba, tarkim, nu, nepasakai, kad aš su tavim nesusitiksiu, dėl to, kad bijau, kad tu, jeigu aš vieną kartą su tavim nesusitiksiu, jau su manim nebekalbėsi iki gyvenimo galo, tai tada bus iš baimės, o iš meilės savo. Nu, tai jeigu aš jau esu visiškai išsunktas nuo dienos ar dar kažko, tai jeigu aš su tavim susitiksiu, tai ką tu ten kaip razina mane pamatysi. Tai toks, nu, vat, irgi, nu... Taip. Klausimo autoriui klausimas. Taip. Bet čia labai daug ir turbūt savivertės klausimo, ar ne? Šitoje vietoje yra, kad, nu, ribų brėžimas labai siejasi su tuo savivertės klausimu, ar ne? Nes, vat, ir šitoje vietoje, kaip klausia, aš taip įsivaizduoju, kad jeigu tu bijai, vat, kad su tavim nebendraus dėl ribos, tai tu kaip tik, vat, ir neturi to tokio tvirto aš, kad aš žinau, kad aš taip noriu ir taip sakysiu. Nu, greičiausiai čia ir apsipina šitie klausimai du. Nu, bet čia ir yra tas ribų nustatymas. Tai gali būti, ne, aš su tavim nesusitinku, gali būti, aš su tavim susitinku, o gali būti pasitarkim, gal aš už savaitę su tavim susitiksiu. Tai, nu, nereikia eiti į tokį kraštutinumą, kad, nu, galima išspręsti ir pasidėrėti. Nu, aš su tavim noriu susitikti, bet šiandien man buvo 6 susirinkimai ir 2 dar ten kažkokie tai svarbus susitikimai. Tai gal tu supranti, kad aš jau per daug, nu, dirbau ir galbūt galima pakeisti. Tai, man atrodo, čia būtų toks atstovėjimas savo poreikio, bet kartu ir nesakymas, nežinok, šiandien neįsiu ir nieko neaiškina. Tai nes tas per griežtos tas ribos, turbūt, jeigu mes apsibraižysim, gali net ir pakenkt, turbūt nemenkai gyvenime. Tai tos per griežtos ribos, tai tokios labiau apie, nu, tokį ego vaidmenį, nu, kad aš čia toksai nekintantis ir jeigu aš jau pasakiau, kad eisiu su tavim 8 valandą gerti kavos, tai eisiu, bet matau, kad jau iš manęs tų jokios nu, nei naudos, nei jokio pastenkinimo iš to pokalbio nebus, nes jau aš jau tiek prikalbėjau, kad noriu tik į lovą ir arbatos. Tai čia toks irgi, man atrodo, labai reikia suprasti, kad tas ribų brėžimas tai nėra kažkoks labai kirviu kirstas dalykas ir kad, nu, šiek tiek galima į tai žiūrėti kaip į tokį, nu, tų taisyklių savo paiešką. Arba, pavyzdžiui, jeigu tu pamatai, kad tu po darbo dienos jautiesi nekoks pašnekovas, tai tu į ateitį jau nebeplanuoji tų susitikimų, kad tau nereiktų tų, vat, sakykime, kažkokių tai ribų brėžti. Nes mes ne vakuume gyvenam ir kitas žmogus lygiai taip pat, kaip tu jaustumės, kai susiplanavai ten prieš 3 savaitės, kad susitiksi ten 3 mėnesio pirmadienį, o jisai sako, ai, žinai, šiandien pasikeitė mano nuotaika ir aš dabar neateisiu. Nu, tai toksai, kaip čia yra, jeigu tu paaiškinsi ir pasakysi, kad, nu, žinai, nu, vat, susiklostė, tai gal kažkaip perkelkim tą susitikimą ar kažkaip tai gali būti daugiau tokio, nu, supratimo iš tos kitos pusės. Čia turbūt labai daug komunikacijos apskritai visame tame ribų brėžime, ar ne, yra, nu, nes jie, aišku, ne visais gal atvejais turi tas ribas iškomunikuoti, tiesa?
Aš manyčiau, kad pirmiausia, tai kai tu tas jau skaitai, kad jaučiu, tu dabar užsimsi tų ribų brėžimų, tai tu turėtum savo atsakyti, o kas tau yra tas ribos brėžimas? Ar tikrai jos reikia ir kodėl jos tokios reikia? Tarkim, darbo dienom aš su nieko nesusitinku. Tai čia yra ne apie žmonės ir ne apie tave patį, o apie tai, kad tu turi susikurti tą laiką savo poilsiui, ar vienam pabuvimui, ar tu ten kokiu būdu tu gali pailsėti. Nes jeigu tu teoriškai kaip ir gali tą dieną sutalpinti tą susitikimą, bet jeigu tu tam susitikime esi razinos vaidmenį nuo visko išsunktas, tai toks. O apskritai, tarkim, kalbant apie tą komunikavimą, ribų iškomunikavimą, jeigu tu pasakai kažkam, kaip ir minėjot, kad ne viskas yra tiesiog apie žodį ne ribų brėžime, bet jeigu tu ir pasakai tą žodį ne kažkam ir pradeda klausinėti, kodėl, kaip čia taip yra, ar užtenka pasakyti tiesiog sakinį, ar visgi reikėtų skirti dėmesio, kad paaiškint žmogui, kodėl tavo tokia riba? Aš tai galvoju, kad čia labai priklauso nuo konteksto. Jeigu tu pradedi teisintis, kad čia nais dabar mano toksai laikas, čia aš ten kažkaip tai tie pasiteisinimai, tai taip ir skamba kaip pasiteisinimai. Tai jeigu tavo gyvenime šiuo metu yra kiti prioritetai, kiti tikslai, ar tu kažkokiam projekte esi, ar tavo vaikai maži, ar dar kažkas tai tu tiesiog iš anksto planuoji, kiek tu skirsi laiko ten tam socialinio rato palaikymui, ar ten kažkokiam susitikimui, arba, pavyzdžiui, ar tau tikrai reikia nueiti į visus ten, nežinau, kino pavasario ar ten skanoramos filmus ir tu dėl ko tu tą darai. Tai lygiai tas pats, dėl ko tu tą ribą brėži ir dėl ko tu tą aiškiai. Kas tau iš to, nes tas žmogus irgi neateina iš vakumo. Jis ateina iš savo pasaulio su savo prioritetais ir su savo tikslais. Bet kai tu savo atsakai, kodėl tu čia sakai, kad čia dabar šita, kaip jūs sakot, riba, o aš sakau, čia mano taisyklė. Šito 5-mečio ar dabartinio mano gyvenimo, gal iki gyvenimo galo taisyklė yra, kad aš einu miegoti 10 valandą. Tai aš einu ne dėl to, kad 10 valandą yra sveika miegoti. Dėl to, kad aš pasiskaičiavus, kad man reikia 6 valandų miego ir man tai yra, ta 10 yra riba. Bet iš tikrųjų tai kodėl aš turiu šitą ribą. Tai yra ne apie laiką ir ne apie tai, kad aš tau noriu įrodyti, kad aš laikausi principo čia kirviu, bet iš tikrųjų tai aš noriu būti išsimiegojus, kad aš rytoj gerai dirbčiau, būčiau geros nuotaikos, turėčiau energijos gyventi. Tai čia yra daugiau darbo su savim, negu su tais, kam tu galvoji, kad tu tas ribas brėžinės. Tu jas savo nusistatai, kad tu pasirūpintum savimi. Taip. Aš norėčiau dar tada kitą klausimą perskaityti. Kaip galima suprasti, kur yra sveikos mano ribos, kad jos gintų mane, bet kartu nepažeistų kitų žmonių laisvės? Ribos yra ne dėl gynybos, o dėl pasirūpinimo savim. Ir tas pasirūpinimas savimi, tai yra, čia jau būtų ne taip ir ne, o pasitarkim. Jeigu aš su tavim turiu kažkokį tai draugišką santykį, ar darbinį santykį, arba kažkokį, tai kaip tu dirbi, kiek kartų mes galim per mėnesį, ar per ketvirtį, ar per metus skirti ir susitikti kartu laiko, ką mes veikiam, ar mes einam į teatrą, ar mes einam į kavos gerti, ar pas kažką tai gaminamės vakarienę, jeigu čia apie draugiškus santykius. Jeigu kalbam apie tuos, tai čia yra iš tos srities, kur pasitarkim. Tiesiog vėlgi komunikacija. Taip, nes tu savo pasaulyje tau yra vienaip, kitas žmogus kitam pasaulyje gyvena. Kažkas tai turi mažų vaikų, kažkas turi augintinių, kurių negali ten palikti be ribos, arba prižiūri ten tėvus, arba dar turi kitų įsipareigojimų. Tai paimti ir aš čia
save ginsiu, o tu man, nesvarbu, tai mes labai daug nežinom apie tos kitus žmonės. Jo, tikrai buvo kaip parašyta, kad nepažeistų kitų žmonių laisvės, tai tu pirmas dalykas gali net interpretuoti, kad jo laisvė yra vienas dalykas, bet jam galbūt visiškai tai nesvarbu. Tikrai, tai. O kitas dalykas, jam kaip tik svarbu, bet tau atrodys, kad nesvarbu. Tai man atrodo, jo, komunikacijoje daug dalykų galim sužinoti ir tada jau nebus pažeista laisvė greičiausiai. Kitas klausimas. Ir kaip emociškai padėti savo tuo metu, kai brėžiu ribą ir jaučiuosi lyg būdama padariusi ką nors blogo arba po ribos brėžimo, kai po to visą dieną negaliu nustoti apie tai galvoti. Tai čia yra būtent apie tą kaltę, kur tu gali daryti netgi eksperimentą, kad aš čia jau bandysiu tą savo atstovėti ir tada pradedi apie tai galvot, kad galbūt nereikėjo, galbūt ten kažkas. Tai aišku, čia po to tai jau gali ilgai galvoti, bet tu daugelį dalykų, kalbant apie ribas ir ypač su kitais žmonėm, tu gali paeksperimentuoti ir kitą kartą daryti kitaip. Žiūrint į pasiekmes, jeigu tu tikrai blogai jautiesi. Bet iš tikrųjų, galima visą laiką pasitarti. Ir jeigu tu dėl to kažkaip tai jautiesi, tai atsakyk savo klausimą, ką tai apie mane pačią rodo. Ar aš turiu būtinai visiems patikti ir visų poreikius atliepti, o tai kur tada aš? Ar tikrai? Galbūt galima bendrauti taip, kad būtų ir tau ir man gerai. Taip. Galvoju, aš kadangi esu buvus psichoterapijoje ir apie šitas ribas daug kalbėjus, aš esu klausus savo psichoterapeutės, kaip man pačiai suprast, kur yra tos mano ribos. Ar yra kažkoks klausimas, ką galima savo paklausti savęs, kad atsakytum, ar čia jau peržengė tą mano ribą, ar ne? Tai pirmiausia, jos tos ribos neatsitinka savaime. Ir tai nėra kažkoks cemento blokas ar ten bordiūras kažkoks tai, kuris yra toks ir čia yra ta mano riba. Tai jeigu žiūrim į tas ribas kaip į taisyklės, kaip aš funkcionuoju ir kaip aš gyvenu, tai galima jas pasižiūrėti ir pastumdyti į vieną ir į kitą pusę, kaip aš tada jaučiuosi. Bet svarbiausia tai yra skirti laiko pasižiūrėti savo tom ribom ir čia labai gerai pasakėt, nes galbūt kartą į ketvirtį, galbūt kartą į pusmetį reikia pasižiūrėti, kas tau veikia ir kaip tos tavo paties taisyklės susikurtos tau atrodo ir galbūt pasikeitė gyvenamoji vieta, pasikeitė situacija, pasikeitė kontekstas, gal darbas pasikeitė. Ir tada tiesiog pasižiūrėti savo dienotvarkę ir kalendorių, ką aš darau ir pasižiūrėti labai taip su atjauta savo, kurios vietos toje dienoje man kelia kokį nors nuobodulį arba kokią nors, tarkim, nenoriu aš šito susirinkimo arba nenoriu ten susitikimo su kažkuo. Ir kas po tuo slypi? Kame yra reikalas? Ar aš ten turiu su kažkuo matuotis savo vertybėm, kažkokiais tai pasiekimais ar dar kažkuo? Kodėl man tai kelia tą tokį nekokį jausmą? Tai būtent tas pauzės ir 20 minučių savo radimas, pasižiūrėti, tai kur tos mano ribos ir kodėl čia mane trigerina, tai ir yra ta vieta, kur tu gali pasižiūrėti tas savo taisyklės, kuriuose tu dabar gyveni ir kurias tu susikūrei. Aš dar norėčiau tada eiti prie situacijų, kurios atsakys, ar tai yra riba, ar tiesiog kažkokia užgaida. Tai norėčiau tiesiog perskaityti ir tada, kad pakomentuotumėt. Kolega dažnai tavęs paprašo padėti, bet tu visada jautiesi pavargęs. Vieną dieną net nepaklausęs jo sakinio iki galo, pasakai ne, nes tiesiog nebenori. Ar tai yra sveika riba, ar čia tiesiog kažkokia užgaida? Tai aš galvočiau, kad reiktų tiesiog
pabandyti išsiaiškinti vat, tas nuolatinis noras padėti, ar tiesiog kolegos išmoktas toks, elgesys, kad tu būtinai turi padėti. O kodėl tu turi padėti? Tai ar tu su savo pareigom per greitai susitvarkai, ar nori patikti visiems? Tai jeigu tu savo atsakai, kad aš labai noriu patikti ir nenoriu nieko įžeisti, tai greičiausiai tai čia yra riba, kurios tu negali nusistatyti. Ir tada gerai pasakyti, kad nepadėsiu. Gerai. Tuomet partneris nori vakarą praleisti su draugais, o tu supyksti, nes jauti, kad nepasiilgo manęs. Jautimas, kad nepasiilgo, tai yra mintis, kad jeigu aš renkuosi vakarą ne su partneriu, o su draugiam, arba partneris su draugais, tai yra, kad reiškia nepasiilgo. Bet čia yra tik tai mano mintis ir interpretacija. Jeigu tu paprastuoju būdu, tai geriausiai paklausti, ar tu manęs nepasiilgai dėl to tu eini su draugais, bet iš tikrųjų tai čia yra apie kai ką kitą ir būtent yra apie laiką sau. Ar tu gali ir ar tu skiri to laiko sau ir savo veiklom, kurios tau patinka. Ir kaip bebūtų, žmonės gali būti poroje, draugauti ar dar kažkokius tai dalykus daryti, bet turėti tą svarbų labai laiką sau. Jeigu aš noriu eiti šeštadieniais į tenisą, tai aš einu į tenisą ir tai yra mano laikas tau. Jeigu tu bėgioji ir tavo laikas sau yra sekmadienį bėgti, ar eiti su draugais penktadienį kažkur, tai mes dėl to galim susitarti. Ir čia visiškai yra iš tos pačios serijos, kur taip pasitarkim. O jeigu, pavyzdžiui, tokia situacija, kad, tarkim, mergina, kuri taip jaučiasi, nusprendžia, kad čia yra mano riba ir aš tau pasakysiu, kad, aš nenoriu, kad eitum su draugais, noriu, kad pabūtum su manim, ką tada tas vaikinas turėtų daryti, kaip jis turėtų savo ribą brėžti? Tai paklausti ir pažiūrėti, kaip jisai brėž. Nes mes dabar spekuliuojam, tokiais atsakymais, kur gali būti taip, nežinau, ir dar 15. Tai, nėra vieno būdo ir greičiausiai apie ribas jie supranta visiškai skirtingai. Bet čia irgi komunikacija vienintelis būdas. Mama prašo atvažiuoti savaitgalį padėti, bet tu nori pailsėti ir sąmoningai ignoruoji jo žinutę. Bet kyla kaltė, kad aš nenuvažiuosiu pas mamą ir paskui ignoruoju, bet jauti kaltę ir apie tai labai labai ilgai galvoju. Tai čia tokia klasikinė, sakyčiau, situacija. Ir kas galėtų padėti, tai paskambinti mamai ir pasakyti, kad, žinok, esu žiauriai pavargus ir norėčiau pailsėti. Nereikėtų ignoruoti, ar ne? Taip, tas ignoravimas, tai jisai, ką jisai rodo? Tai, tokį vaikišką požiūrį. Aha, taip. Gerai. Tave erzina, kai partneris ar draugas neatsako iškart, todėl nusprendė riboti bendravimą, nes nemoki būti neapibrėžtume. Pasitarkim. Nereikėtų taip drastiškai, ar ne, brėžti tokios ribos šitoj situacijai. Ne, tai čia suprantat, čia tas negali būti neapibrėžtume, bet tu vis tiek esi dar didesniam neapibrėžtume, nes tu tada riboji ir vietoj tu, kad išsakai savo poreikių, kad man nepriimtinas tas nereagavimas arba tas neatsakymas į žinutę, tai būtų gerai išklausyti tą kitą žmogų. Ar jisai šiaip ten atsakinėja žinutės kas 2 valandas ir net to telefono nesiekia arba kažkokių kitų turi susikūręs, kaip čia neskrolinti arba nereaguoti į notificationus užsitildęs. Tai čia įvairių gali būti dalykų, nes tai, kad tu galvoji, kad jisai ignoruoja ir neatsako iškart, tai nereiškia, kad tai yra jam
lygiai taip pat, kad jisai turi būti iškart pasiekiamas. Tai čia irgi, tiesiog pasitarkim klausimą. Mūsų labai skirtingos ribos, tikrai. Tai, turiu omeny, kad apskritai visų žmonių tai būtų gal kvaila netgi, sakyčiau, tokioje vietoje atsiriboti nuo kitų žmonių, nes jie taip elgiasi. Nebent turbūt kalbam apie toksiškas situacijas jau labai, nežinau, net ir tą patį, tarkim, neskambinimą, neatrašymą, kai būna situacijos, kadangi man dar ganėtinai šviežias, atsimenu, kažkada būdavo, kad ten pradedi bendrauti su kažkuo ir tu lyg jauti, kad sąmoningai specialiai tau nepaskambina, tai gal šitoj vietoj, aišku, irgi galima pasiklausti, bet turbūt jeigu jau tu jauti, kad tavim bando ar manipuliuoti, ar kažkokie blogi kėsai, tada gal ir galima brėžti ribą, ar ne? Tai vis tiek, jeigu žmogus neatsako, arba nebeatsako, arba ten prapuola, tai nebūtina aiškintis. Tai irgi pakankamai aiškus atsakymas. Taip. Gerai. Ir tada paskutinė situacija. Kai kas nors pasako tau pastabą, kuri nepatinka, užsisklendi ir pasakai savo. Nebendrausiu su tokiais žmonėmis. Gali ateiti tokia diena, kai jau neliks su kuriais bendrausi. Tai čia irgi apie tai, kad nebendrausiu, bet kiek tu gali savo leisti bendrauti, nes ne su visais reikia būti po pusę dienos kartu, neišsiskiriant. Nes žmonės tai, tokie, kaip mes užaugam, matydami pavyzdžius aplinkui, matydami pradžioje tėvus, paskui kitus suaugusius žmonės, paskui draugai atsiranda ir taip toliau. Ir tie elgesiai mūsų ir suvokimas ir mąstymas, tai yra, toks susideda iš tokių kaip puzlė, iš daug tokių dalykų. Kaip tu pats bendrauji ir kaip tu supranti. Tai tarkim, yra žmonės, kurie labai ten nuo caro pradeda pasakot kažką. Tai ten, jeigu nori papasakot, yra, kas sako konkrečiai. Ir mūsų tas bendravimo stilius skiriasi visų. Tai ta komunikacija yra pakankamai toks sudėtingas dalykas ir mes to atskirai nesimokom, nors nežinau, gal dabar tam daug garsiam gyvenimo įgūdžių kurse kažkas ten ir yra, tik pagrindinis dalykas suprasti, kad nebūtinai tavo suvokimas apie tai, kad kokio dydžio ir kaip atrodo kotletas yra taip kaip mano suvokimo. Tai čia yra apie tą bendravimą, ir apie dažnį, ir apie kažkokį gylį, ir kaip tu tuos žmonės prisileidi. Tai čia yra labai daug skirtingų tiek prieraišumo tų stilių, tiek tos komunikacijos. Nes jeigu žiūrint į žmonės anksčiau ir ypač santykius žmonių, tai jeigu anksčiau buvo labai svarbus įsipareigojimas vienas kitam, tai dabar yra tas connectionas, kaip ir svarbiau. Bet jeigu dabar yra tas ryšys ir tas būtent sureikšminamas ir nėra įsipareigojimo, tai vis tiek, jeigu yra ten, tarkim, žmogaus tas bazinis prieraišumo stilius kažkoks tai nerimastingas arba vengiantis, tai vis tiek jisai saugiai nesijaučia tame santykyje. Gerai. Aš dar atradau ruošiantis pokalbiui tokius 3 dalykus, kurie gali padėti suprasti, ar tu gerai moki brėžti ribas ar ne. Tai aš net nežinau, ar tikrai čia šitie visi 3 dalykai, ar jūs pritarsit, bet norėčiau perskaityti ir kad pakomentuotume. Pirmas dalykas. Riba yra tai, ką darai tu, o ne tai, ko tikiesi, kad kiti padarys. Jei lauki, kol jie pasikeis, kad pasijustum geriau, tai ne riba, tai noras. Tai šitą jau kaip ir minėjau mane, reikia labai aiškiai savo atsiminti, kad riba nėra apie norus. O tai yra apie kitus. Nėra apie kitus, taip. Taip, tikrai apie save ir tas savo taisyklės, apie taip, ne ir pasitarkimą. Aha, taip. Kitas būtų punktas, riba nebaudžia, jie apsaugo. Tai čia yra labiau apie tai, kad
irgi, kai prasidėjo ta ribų brėžimo tema, man atrodo, va, kaip dabar, mada, kaip užsiminėt, tai yra tas toks riba maišoma su tuo baudimu, kad vat aš dabar kažką padarysiu, jeigu tu čia taip elgsiesi, ar ne? Nu, aš kažkaip galvoju, kad tas baudimas tik išvaisto tavo energiją. Nu, nes jeigu tau su savim ir pasirūpinimu, su savim pasirūpinimu yra viskas tvarkoj, kad tu gebi savim pasirūpinti ir šitam greitai besikeičiančiam, chaotiškam pasaulyje gyventi, tai su tavo ribom viskas yra ok. O jeigu yra tų dalykų, kad tu bandai atliepti visų kitų poreikius ir savo poreikius sumažini arba galvoji, kad užaugs vaikai, ten viską padarysiu ir tada jau pasirūpinsiu savim ir duosiu savo pailsėti, tai čia jau yra tas laikas, kada reikia sustoti ir turėti 20 minučių pagalvoti, kad nu kažkur gal aš turėčiau irgi gauti tos energijos ir pasirūpinti savim. Tada trečias dalykas. Riba yra apie pastovumą, ne apie dramatišką pasisakymą. Tai čia kaip būna, va būtent irgi su to, kad jeigu tu dabar nepadarysi kažko, tai aš išeisiu ir išsiskirsim. Jo, aš galvoju, kad riba yra labiau apie taisyklės savo ir savo, kad tu gerai funkcionuotum šitam pasaulyje, bet jos gali keistis, nes keičiasi aplinka, keičiasi gyvenimas, keičiasi situacijos ir kad jeigu tau neveikia kažkas, tai reikia ieškoti, kas veikia. Ir pradėti reikia nuo labai mažų žingsnių. Pasižiūrėti, kad kaip tau savim pasirūpinti, kad ir su tuo vandeniu, kad skirti ten valandą pasivaikščiojimui miške, pravedinti smegenis ar dar kažkam. Tai nuo tokių visiškai mažų žingsnelių ir pasižiūrėti, kaip tu jautiesi. Ir tada susidėlioja tos taisyklės, kaip tau padaryti, kad tu turėtum tos motyvacijos gyventi. O šiaip mes šiek tiek jau apie tai užsiminėm, bet daug kas maišo iš tikrųjų ribų brėžimą ir su egoizmu, ar ne, vis dar? Taip, jeigu ribos tai yra visą laiką rūpintis tik savim ir kad mano poreikiai būtų patenkinti 100%, nežiūrinti tai, kad kitų sąskaita, tai čia jau yra apie tą tokį egoizmą. Tai tas ribų turėjimas ir tų taisyklių savo turėjimas, tai yra toks gyvas ir besikeičiantis procesas, aš sakyčiau. Ir dalis yra tiesos tame, vadinasi. Jeigu tu jau labai griežtai brėži ribas, gali būti egoistas, jeigu tu tikrai turi labai daug savo žodynę sakymo, aš niekada, aš toks, tai čia jau yra labiau apie tą savo ego išsaugojimą. Nes tu realiai gali pasikeisti bet kada, tik tai tau reikia padaryti veiksmą. Į bet kurią pusę. O šiaip kalbant apie kitų žmonių reakciją, kaip suprasti, kad tu nesi atsakingas už kito žmogaus emocijas, ir būtent kai tu iškomunikuoji tą ribą, kad tu nežinai, kaip jie sureaguos ir tavo nėra atsakomybė kažkaip sukontroliuoti jų emocijų. Aš nežinau, kodėl kyla tasai noras kontroliuoti kitus ir jų emocijas. Jeigu tu leidi kitiem žmonėm gyventi savo taisyklėse, savo ribose, tai jau yra pasiekimas ir kitų žmonių emocijos yra jų pačių reikalas. Ir tau nereikia norėti jų kontroliuoti, o galbūt leisti jiem daryti klaidas, patirti įvairius dalykus, netgi jeigu tu matai, kad čia yra kažkokia tai klaida, kartais reikia leisti žmogui pačiam tą patirti ir pasiekmę ir tą emociją. O išbūti su kitų žmonių emocijom, tai
Tai irgi ugdoma kompetencija. O dar kalbant apie kitų žmonių reakcijas, tai apskritai kokia yra ribos brėžimo kaina? Vis tiek gali būti, kad mes ir žmonių neteksim, ar ne? Tiesiog savo gyvenime, jeigu labai... Net ir jeigu gerai brėžim turbūt ribos. Kaina turi visi mūsų sprendimai ir pasirinkimai. Tai jeigu mano gyvenime kažkas tai labai skiriasi vertybėmis, ar ten labai man daug kainuoja energijos būti su tuo žmogum, tai sumažinam iki minimumo tą buvimą. Ir sunkiausia yra nusistatyti tas taisyklės ir ribas su labai artimais žmonėm. Tai dažniausiai būna kilmės šeima, nes tarkim, kas yra atsakingas namuose, ten tarkim 4-5 asmenų šeima už skalbinius. Kažkas vadybina viską. Kas daro, gamina maistą, kas neša šiukšlės, kas tenais kažkuo tai rūpinasi. Ir tas vadybinimas irgi reikalauja energijos. Ir dėl to žmonės pervargsta, nes jisai dirba etatą darbe, paskui namuose ir dar tenais rūpinasi kažkokiais sergančiais artimaisiais, galbūt giminės kažkokiais tai žmonėmis. Ir tada jisai yra tam vadinamam perdegime, kur rūpinasi viskuo, o savim pamiršta pasirūpinti. Ir va čia yra staiga niekas nebesirūpina skalbiniais, nes kažkas tai tą darė iš papročio, dėl to, kad taip per ilgą laiką buvo įpratę. Ir va tas brėžimas tų ribų, kaip sakot, arba pasirinkimas, kad peržiūrim taisyklės bendro gyvenimo, tai būna toks, skausmingas, bet čia irgi yra iš tų, kur galim pasitarti. O šiaip apskritai, kalbant apie žmonių gal priėmimą ribų, kodėl vieni gerbė tas mūsų ribas, o kiti ne? Aš manau, kad tai priklauso nuo to, kaip tu savo tas ribas gali identifikuoti ir iš vis ar tu susimastai kažkada tai apie tai, kad kokiom taisyklėm tu vadovaujasi ir kad tu jas apskritai turi ir tu turi savo kažkokius tai poreikius ir savo tą gyvenimą, kaip tu jame funkcionuoji, tai turi kažkokius tai aiškias vertybės ir kiek tu gali pavežti ir kiek tu negali. Aš galvoju, gal dėl vertybių skirtumo čia iš esmės. O yra kažkiek tame tiesos, kad jeigu mes, yra žmonės jau čia visiškai kraštutinumai, arba kur visiškai apsibrėžia ribom, arba kur labai prastai sekasi brėžti ribas, tai ar yra tiesos, kad jeigu tu esi tam viduriuke ir sveikai moki brėžti ribas ir galbūt kažkur lankščiai žiūri, ar tiesiog, kad žmonės kažkiek labiau tave gerbia, nei tuo atveju, kai tu visiškai nemoki brėžti ribų? Aš galvoju, kad jeigu tu gerbi pats save ir savo tas taisyklės ir tu jų laikaisi, tai ir kiti tą pastebi ir tada gerbi. O jeigu tu gyveni dėl kitų arba esi pasisakęs, kad tau svarbiausia kiti, tai čia yra dalis manipuliacijos, nes galbūt tu save gerbi nuo to, kiek tave giria už tai, kad tu kažkam ten padarai ir tą savo laiką išdalini. Tai čia irgi, toks sunkus labai klausimas. Nes nėra turbūt vieno atsakymo. Taip. Turbūt apie viską, ką kalbam, psichologijoje dažnai nėra vieno atsakymo. Bet kalbant apie romantinius, pavyzdžiui, santykius, ten greičiausiai daugiausiai natūralu, kad turi būti to ribų brėžimo, kaip ir kalbėjome apie tą buitį visokią.
Tai kaip padaryti, kad tas ribų brėžimas romantiniuose santykiuose būtų sveikas ir vis tiek greičiausiai, kad kažkuris dažnai turi arba nusileis, gal vieną kartą vienas nusileis, kitą kartą kitas, kartais pavyksta tą kompromisą atrasti, tai koks būtų gal tobuliausias receptas santykiuose? Pasitarti. Nu jo. Labai paprastai. Pasitarti ir susitarti. Ir turbūt svarbiausia yra tokie dalykai, kad žmonės ateina iš savo pasaulio ir jeigu tu neišsiaiškinsi, kas jam yra svarbu ir kas vertybiškai, dėl ko tu gali ateityje nesutarti, tai būtent tuos dalykus reikia aptarti, o ne padėti po lovą, kad čia kažkaip išsispręs savaime. Jeigu neišsispręs. Perskaitysiu dar vieną citatą, aš tokią radau, kuri man šiaip įdomu, ką jūs pasakysite, ar pritarėt ar ne, kad ribos atveda į tavo gyvenimą tinkamus žmonės ir iš jo išveda netinkamus. Tai ar čia tiesos yra tame ar ne? Turbūt tas žodis tinkami, netinkami jau yra apie ką nagrinėti. Aš galvoju ne tik apie tuos tinkamus, netinkamus žmonės, bet ir apie tas ribų tą žodį. Tai jeigu tu giniesi tom ribom, tai galbūt, bet jeigu tos ribos yra apie tave ir tai yra tavo gyvenimo taisyklės, kurios gali keisti su laiku ir su patirtim ir su besikeičiančia situacija, tai tada iš visų žmonių, kuriuos tu sutinki, gali kažko tai išmokti arba kaip daryti, arba kaip nedaryti, o tie žmonės nepriklausomai nuo tavo gebėjimo arba mados vaikytis ribų brėžimo, tai jie tavo gyvenime bet kokiu atveju keičiasi, nes keičiasi tavo interesai, tavo ratai. Vienu metu tu bendrauji daugiau su darbo kažkokiais tai kolegomis, kitu metu tu bendrauji su vaiko ugdymo įstaigos ten tėvais kažkokiais, arba tu bendrauji su klasiokais, kurie vėliau dingsta ir pasikeičia interesai. Tai žmonės nepriklausomai nuo to, tavo tie artimieji, kuriais tu eini per gyvenimą, visą laiką keičiasi, nepriklausomai nuo to, ar žinai tu iš vis tą terminą ribos ar ne. Gerai. Aš dar norėčiau eiti prie santykio su tėvais. Nes čia kaip tik su operatorium aptarėm tą momentą, kad kaip tik dabar, nežinau, kada išleisim šitą pokalbį, bet mes filmuojam prieš Kalėdas, tai man atrodo, kalėdinis laikotarpis dažniausiai būna šeimoje, kad įtempti pokalbiai kartais vyksta pas žmonės ir tas ribų brėžimas, man atrodo, prieš Kalėdas yra labai svarbus mokytis su tėvais ir yra toks laiškas apie tai norėčiau jį paskaityti. Kaip brėžti ribas toksiškiams tėvams. Atrodo, nubrėži ribą, bet jautiesi kalta, kad tai padarai. Nesinori, kad tėvai galvotų, jog esu blogas žmogus, nes renkuosi save ir noriu geriau jaustis. Nors manau, kad jie nesupranta manęs. Tai labai prieš pat skaitimą šito laiško buvo gera tokia frazė pasakyta, kad tos ribos ir tie pokalbiai sunkus yra tas dalykas, kuris būtinas tam, kad tas taisyklės ar ribas, ar kaip tu be pavadintum, gyvenimo bendrai ar buvimo santykyje su tėvais, kad tu galėtum juos pajudinti. Nebūtinai kažkas tai gali pasikeisti, bet tu gali sužinoti daugiau aplinkybių, jeigu nevengsi tų sunkių pokalbių. Sunkus pokalbiai tai yra tie, kurie dažniausiai yra nutylėti ir kurie neįvyksta. Dėl ko? Dėl to, kad sunkus pokalbis pats savaime yra sunkus, nes tu jo nepradedi, nors dramblys kambaryje, bet tu nenori pradėti to pokalbio, nes tu manai, kad santykis po jo pasikeis ir ne į gerą pusę. Bet vengti sunkių pokalbių neapsimoka, nes tai yra labai brangu, ne pinigais, bet laiku ir emocijom, dėl to, kad jeigu jau dramblys kambaryje yra ir reikia tų sunkaus pokalbio,
jau tas santykis yra pasikeitęs. Ir ką tu gali padaryti, tai tu gali su naujame tam santykyje ir jo kokybėje gyventi, tą pokalbį dalyvavus tame pokalbėje, arba tu gali ir toliau neigti, arba kažkaip tai palikti, nespręsti iš to klausimų. Tai čia vat, tas klausimas buvo apie tai, kad toksiškiems tėvams. Tai man atrodo, kad šita savoka toksiški tėvai irgi yra mados reikalas arba toksiški santykiai, dėl to, kad kas nusprendė ir kas pasakė, kad jie yra toksiški. Ir klausimas kitas yra, čia buvo toksiški santykiai ir daug ten yra ir knygų, ir teorijų. Tai nežinau, ar jau buvo tie tėvai, apie kuriuos čia klausė, gimė tuo metu, kai sukūrė tą terminą ir tą teoriją. Tai tas sakymas, kad tėvai nesupranta, tai tikrai tėvai gali nesuprasti, bet bandyti vis tiek galima, nes tu gali išsakyti savo poreikį arba kaip tu jautiesi, jeigu tu to neaptari arba kaip aptari. Ar tau pavyks ir santykiai pagerės, nebūtinai, bet tu būsi pabandęs. Bet jeigu iškomunikuoji ir lieki nesuprastas, greičiausiai tu jau turi pasakyti kažkokį nubrėžtą ribą, ar ne? Bet o kaip atrodys ta riba, kad aš su jumis daugiau nebendrausiu? Vat įdomu, kokia gali būti riba. Tai aš nežinau, man atrodo, kad tų madingų ribų brėžėjų tikrai yra, bet reikia suprasti ir tai, kad gali būti, kad tėvai nesupranta net, ką tu nori pasakyti, arba nesupranta, ką tu iškomunikavai ir kas jiem atrodo visiškai kitaip, dėl to, kad jų gyvenimas buvo kitoks ir poreikiai ir supratimas apie kažkokius tai dalykus irgi skiriasi. Ir ar tu tikrai nori įtikinti juos savo šitą teoriją, kuri dabar. Tai tu gali galbūt kažkaip sumažinti tą bendravimo laiką, dažnį ar dar ten kažko, bet vėliau yra žmonių, kurie į psichoterapiją eina dėl to, kad būnant tėvams gyviems labai brėžė tas ribas ir daug eksperimentavo, o paskui po jų netekties gailisi, kad taip atsiribojo ir ten kažkokių kitų dalykų nedarė. Tai visą laiką yra apie tas pasiekmes, o kas iš to ir kiek tai tau kainuoja. Ir tiek bendrauti, tiek nebendrauti. Tai čia taip labai negali pasakyti, kad jau čia brėžk ribas ir jeigu čia nesupranta tavo, nežinau ko, tatuiruotės ar dar ten kažko, tai ir tau moralizuoja ar dar kažką tai sako, ar čia jau yra tai, dėl ko negalima pasitarti. Šiaip labai įdomi mintis, kad per daug brėžia ribas ir tada, kai jau netenka tėvų, reikia į terapiją net eiti. Tai dar norėjau paklausti apie prastus tuos būtent ribų brėžimo pavyzdžius, tai kaip ten ir užsiminėt, ar tai būtų geras ribos brėžimas, jeigu visiškai nebendrautume. Tai kaip suprantu, čia būtų prastoka riba, ar ne? Aš skaitau, kad čia yra toksai kraštutinis iš vis pavyzdys ir jeigu tu paskui su tuo blogai jautiesi, jauti tą kaltę ir jinai tau labai, labai visą laiką slegia, tai galbūt galima rasti kitą būdą ir grįžti prie to bendravimo ten tam tikrą laiko tarpą ir panašiai, kad nebūti toj kaltėj ten kaip duše kažkokia. Taip, supratau. Aš dar turiu atsirinkusi situacijas, būtent kalbant apie ribų brėžimą tėvams, tai norėčiau, kad pakomentuotumėt, kaip šitose situacijose reikėtų jas brėžti.
tėvai nuolat komentuoja tavo pasirinkimus nuo darbo iki santykių. Tu per daug dirbi, tavo partneris man nepatinka, tau reikia vaikų. Kaip brėžti ribą? Man atrodo, galima tuos komentarus priimti kaip jų pasirinkimą, taip tuos vaikus savo kontroliuoti. Arba kontroliuoti, arba įspėti dėl galimų kažkokių tai blogų pasiekmių. Bet čia, man atrodo, iš vis net ne ribų brėžimo reiktų, o tiesiog reiktų tokio labai paprasto pokalbio ir davimo suprasti, kad aš girdžiu, ką tu sakai, kad tu man siūlai dirbti mažiau, tai mažiau tai kiek, ar nuo 8 iki 5, ar ten dar kažkaip tai. Ir tada jau tas gyvenimas bus toks, arba gali paaiškinti, kad tai yra mano dabar projektas, prie kurio aš dirbu. Ir aš esu apsisprendus, kad dirbsiu 100% ir gal 120. Tai čia yra tiesiog bandymas paaiškinti, kodėl, nes tas klausimas, tu dirbi tiek, tai čia yra ne tai, kad kritika, bet kas už to slypi. Tai ar tu manai, kad jeigu aš mažiau dirbčiau, pas tave dažniau atvažiuočiau, ar kas? Kaip ten? Kitas dalykas, dėl to partnerio pasirinkimo, tai taip pat, jeigu čia yra mano pasirinkimas ir mano sprendimas, tai jeigu aš žadu su juo gyventi ar kurti kažkokius tai bendrus planus, tai aš galiu ir klysti. Ir ne vienas žmogus toj temoj gali padaryti klaidų. O dėl vaikų, tai man atrodo, čia kaip religija, politika, vaikų turėjimas ar augintinių turėjimas, tai yra tokie klausimai, kur yra labai individualūs ir galbūt taip pat reiktų, jeigu tu turi kažkokį ten planą, ar jų turėti ar neturėti, ar turėti po 35, tai jį galima ištransliuoti, o kad tėvai komentuoja ir turi savo įsitikinimų, tai reikia suprasti ir juos, nes tėvai, kai susilaukia vaikų, tai jie žino, dėl ko jų susilaukia ir jie tikėjosi, kad tie vaikai gyvens tokiu pačiu principu, stilium ir taip pat maždaug kaip jie, nes tuo metu, kai jie gyveno, tai buvo, norma. Tai, kad yra tų kartų skirtumas ir tas mano laikais pasakymas, tai jisai yra ir bus ir tiesiog reikia tą savo įsitraukimą į tą komentavimą, žiūrėti jį kažkaip lankščiau. Arba priimti tos tėvus su tais komentarais. Taip, gerai. Tuomet kita situacija. Kai pasakai ne, tėvai sako, mes dėl tavęs viską paaukojom. Kaip tu gali taip su mumis? Tai čia toks net manipulacijos. Kaltės sukėlimas ir manipulacija. Tai čia yra kaip su tuo nemokėjimu brėžti ribų, kai nei tavęs kas prašė aukoti, nei kas prašė, kad tu čia nemiegotum ir paskui būtum nepatenkintas. Tai yra toks komiškas atsakymas, ne visiems tėvam pasisekė, kad tie vaikai tokie, kokiu jie norėjo. Bet iš esmės, tiesiog galima pasakyti, kad tu pasirinkai ar ne, tai dėl to dabar neturėtum iš manęs turėti kažkokio lūkesčio. Aš nežinau, ar čia yra kažkaip, ar tai bus išgirsta ir priimta, kaip tu norėsi. Tiesiog, kad tu pats darai suaugęs sprendimus ir jeigu visi taip labai klausytų jau, ką ten tie tėvai sako, arba tėvai klausytų savo vaikų, tai klausimas, kiek ten vieni pas kitus per Kalėdą susitiktų. Jeigu taip
neleistų vieni kitiem pasisakyti arba pakomentuoti kažko. Tėvai padeda pinigais, bet po to primena, kad tai kaip skola ar pretenzija. Mes tau padėjom, todėl turėtum pas mus atvažiuoti dažniau. Tai jau kai padėjo, reikia suprasti tą kainą. Arba tuomet neimt, ar ne? Čia labai sunku atsakyti tokiu vienu kažkokiu tai klausimu, ar neimt, ar paskui sakyti, kad gerai, aš atiduosiu ten tau tą pradinį įnašą ten kažkokį ar dar kažką, bet nevažiuosiu. Tai čia toksai aš galvočiau, kad tiesiog buitinis nesusipratimas ir tas dėmesio toks manipuliatyvus prašymas. Tai kas dažnai turbūt vyksta. Jeigu sąmoningumo nėra daug, tai taip. Ir iš šitų jau paskutinis, tėvai nuolat išsipasakoja apie savo problemas, pykstasi tarpusavėje ir iš tavęs tikisi, kad tu esi terapeutas. Ar tikrai tėvai gali tikėtis terapeuto, nes greičiausiai, kad man atrodo, kad tikisi dėmesio ir greičiausiai abu tikisi to dėmesio, nes jeigu tėvams nepriimtina eiti patiems į terapiją, tai jie tikrai iš tavęs nesitiki, kad tu terapeutas, o kad tas dėmesys per tai, kad aš čia toks, o aš čia toks, tai yra tiesiog skirti to dėmesio ir būtų gerai atskirai kiekvienam be kažkokių tai auklėjimo priemonių. Tai iš esmės apibendrinant, aš norėčiau galbūt paklausti, kokia ir mūsų šiandienos tema buvo, tai kaip visgi brėžiant ribas rinktis save ir tiesiog nesirenkant kitų, bet kartu daryti taip racionaliai, kad ir neapsibrėžtume per daug ribom. Tai pirmiausia, gal tas savo ribų brėžimą pakeisti į taisyklių savo susikūrimą. Tai toksai vienas dalykas. Ir suprasti, kad ribos tai yra pasirūpinimas savim. Ne tik fiziškai, bet ir emociškai, ir psichologiškai. Taip, kad tu galėtum gyventi savo gyvenimą, o ne eiti per čeklistą, kai va, atsitiko man tas, aš susitvarkiau, atsitiko kitas, vėl susitvarkiau. Tai kad tu pats renkiesi, kaip tu gyveni ir kiek tos gyvasties yra, tai ar tu turi energijos. Tai čia yra labiau apie tas taisyklės savo ir pasirūpinimą. O tas pasirūpinimas gali būti nuo labai mažų dalykų, nuo kas valandą išgerk ten vandens ar pavalgyk bent jau 3 kartus per savaitę prie stalo pietus ramiai ir skirk tam laiko iki to, kad eik į masažą arba ten užsirašyk į kažkokios kompetencijos gerinimo kursą ar panašiai. Tai čia yra daug tokių puzlės dalelyčių, kaip tas savo taisyklės susikurti, kurios tau garantuoja tą tavo gyvenimą gyvenime, o ne ėjimo ir čeklisto pildymo. Tai man atrodo, čia yra pagrindinė mintis, kad ribos tai yra taisyklė savo, kaip tu gyveni gyvenime. Ir dar gal pabaigai pačiai jau norėčiau jūsų paklausti apie ramybę chaose. Prieš pat filmavimą kaip tik šiek tiek pasikalbėjom apie šitą žodžių junginį, tai norėjau paklausti, kas jums gyvenime yra ramybė chaose. Ar tai frazė kažkokia, kurią pasakė kas nors, ar žmogus, gal filmas, knyga? Tai aš to junginio ramybė chaose, tai iš jūsų tik tai, kai pamačiau savo kolegą ir mes kartu mokėmės Dainių Jakučionį, tai taip ir užsikabinau už to pavadinimo ir tuo metu susimaščiau, kad tai yra labai toks gyvenimą ir realybę atspindintis pavadinimas, nes visas gyvenimas nuo pat gimimo iki mirties tai yra toksai intensyvesnis arba mažiau intensyvus chaosas.
nu kažkaip. Tai čia man ateina į galvą tokia mintis, kad kaip realiai atrodo, tarkim, vaiko gimimas, nu tai yra chaosas, nerimas, ten kažkokie daug žmonių aplink ir, nu, toks vat gyvenimo ta pradžia ir jisai visas yra toks tarp žmonių ir vienaip ar kitaip, tu, kad ir kartais būni vienas ir vienišas, vis tiek to chaoso ir triukšmo yra. O ramybė tai yra gebėjimas tam chaose rasti būdą, kaip tu funkcionuoji, gyveni ir taip, kad tu jaustumės, kad stovi ant dviejų kojų. Tai man ta ramybė yra ne apie tokią ramybę jūrą ir tylu, bet apie tai, kad stabilu. Tai man vat tokia stabilumas ateina į galvą. Labai fainai, kad pasikalbėjom ir turėsim dar audioteka.lt dovanų. Tavo telefonas gali tapti biblioteka su audioteka.lt pagalba. Pasinaudok mūsų nuolaidos kodu ramybė20 ir išbandyk jau dabar. Tai labai ačiū už mūsų pokalbį ir tikiuosi visiems patiko. Ačiū. Ačiū.